Antra valanda po piet, laba diena tariame visiems, kurie laiką leidžiate kartu su mūsų kanalu. LRT televizijos eteryje būsime artimiausias 2 valandas. Ir štai kokių temų išgirsite ir pamatysite. Po daugiabučio nelaimės Vilniuje aiškinamasi, kaip bus atlyginta žala, jei ne visi būtai apdrausti. Galbūt verta kelti privalomo nekilnojamo turto draudimo klausimą pokalbis su specialistais. Ukraina rengiasi mobilizuoti iki 500 000 karių iššūkių, kurie laukia Ukrainos didinant savo kariuomenę, aptarsime taip pat laidoje. Danijos karališkuosiuose rūmuose išlydima apie sosto perleidimą paskelbusi karalienė Margarita II. Taip pat Lietuvoje krašto apsaugos ministerijoje sudarytas šių metų karo prievolininkų sąrašas. Žinoma, kaip įprasta, bus ir daugiau temų, bet apie viską išsamiau žinios, o jose Marijus Žiedas. Labą dieną, dabar apie svarbiausius dienos įvykius. Praėjus 2 paroms po gaisro daugiabutyje Vilniaus Viršuliškių mikrorajone Šiandien pirmoji tema, vėlgi kalbame apie nelaimę Viršuliškių daugiabutyje. Be namų liko 30 butų gyventojų, o namas vakar buvo pranešta netinkamas eksploatuoti. Šiandien gyventojai, tiesa ne visi, 17 butų savininkų galėjo patekti savo butus, pasimti jiems brangius reikalingus daiktus. Na ir klausimas turbūt kyla šiandien ir kurį klausė ir ne viena žiniasklaidos priemonė žurnalistai. Ir patys, manau, žmonės, kas atlygins žalą, jei, tarkim, būtas pirktas su paskola ir su privalomu draudimu, o galbūt tokių būtų nėra dauguma šiame name ir daugelis yra savininkai nuo pačio namo pastatymo metų. Tad kalbuosi su Lietuvos draudikų asociacijos direktoriumi Andriumi Romanovskiu. Labą dieną. Sveiki gyventi. Ir Lietuvos banko kredito ir draudimo paslaugų priežiūros skyriaus ekspertas Darius Andriukaitis, drauge. Labą dieną. Labą dieną. Tad gerbiamas Andriau, jums klausimas, kas tokiu atveju atlygintų žalą, jeigu tai yra daugiabutis namas, jis nebeeksploatuojamas ir nebūtinai visi butai name yra drausti? Na, draudikai atlygins žalą savo klientam priklausomai nuo sutarties ir jeigu yra liaudiškai tariant apdraustos sienos, tai draudikas mokės išmoką susijusi su žala sienomis. Jeigu yra apdraustos ne tik sienos, bet ir turtas, kilnojamas turtas būto viduje, klientas gaus kitą išmoką susijusią su žala jo kilnojamam turtui. Ir jeigu ir tas apdraustas bus 2 išmokos, mes žinome, kad šitam name yra 15 draudimo sutarčių, jos yra įvairios, vieni yra apdraudę ir sienas, ir turtą bute, vieni apdraudė tik tai sienas, tretieji apdraudė tik tai kilnojamą turtą, na, draudikas pagal tas aplinkybės ir išmokas savo klientam. Bet pasigirdo tokių nuogastavimų iš būtų savininkų, na, jų būtai yra, tarkime, nuo epicentro, nuo to židinio, kur buvo didžiausias gaisro židinys šonuose ir tarsi nėra padaryta daug žalos, bet namas yra neeksploatuojamas. Ir čia kyla klausimas, tarsi draudikams gali atrodyti, kad didelės žalos nepadaryta, bet namas, jį grįžti gyventi negalima. Kaip šiuo atveju, ar bus taikomas kažkokios išimtis jūsų akimis? Draudikam neatrodo, kad tarsi nepadaryta žala. Jeigu tu negali naudoti turtų ir jisai turtas pripažintamas kaip netinkamas gyventi, tai jisai yra patyrę žalą, tai reiškia, taip pat žmogui priklauso tokia pati išmoka. Tai dėl to čionais nereikia nuogastauti, kad jeigu atrodo pirminio etapu, kad turtas nenukentėjo, bet jisai vėliau negalės būti naudojamas, tai faktiškai jisai yra taip pat nukentėjęs kaip ir tas turtas, kuris yra epicentre. Dėl to gali būti, kad reikės laukti sprendimo dėl žalos atlygimo tiem būtam, kurie nėra epicentre, laukiant sprendimo, ar namas gali būti naudotinas ar ne. Na, reikia melstis, kad vis dėlto tas namas galėtų būti išsaugotas ir sutaisytas, nes tai yra tikriausiai geriausia išeitis, jeigu jisai bus saugus. Blogiausias, juodžiausias scenarius, tai yra namo pripažinimas netinkamu, tada
draudikai išmokinės tiem, kurie apsidraudė sienas, liaudiškai tariant, na, maksimalias išmokas. Pone Dariau, dažnai pasigirsta tokių irgi vertinimų, kad nors turiu apsidraudęs vadinamas sienas, nes to reikalauja kreditoriai, perkant butą su paskola, bet, na, žmonės sako, tokiais atvejais tarsi draudimas nepadės, nes, tarkim, tu negali užeiti į butą, negali padaryti nuotraukų, o jeigu tavęs paprašys čekių, galbūt tu neturi visų pirkimo čekių, tų daiktų kilojamųjų, kurie buvo bute, o gal jie ir net nebuvo apdrausti. Ar dažnai kyla ginčių ir ar tai taikomos išimtis? Ginčių dėl turto draudimo, būsto draudimo kyla, jos yra tokie ginčiai gana populiarūs lyginant su kitomis draudimo rūšimis, bet matyt, tai yra ne dėl to, kad paslauga yra bloga ar produktas blogas, bet tiesiog ta rūšis yra labai populiari ir vis, na, auganti. Tai iš tikrųjų sunku labai komentuoti kiekvieną atvejį, nežinant tos sutarties sąlygų, nes šita draudimo rūšis yra savanoriška savo esmė dėl sutarties sąlygų, todėl jų gali būti įvairių, jo labiau draudimo apsaugos apimtis gali būti kliento pasirinkta siauresnė, platesnė, o tai praktiškai tiesiogiai yra atsakymas į klausimą, kas yra apdrausta ir kaip bus mokama. Tai šiai dienai galiu pasakyti, kad draudimo įmonės yra pakankamai lankščios, kalbant apie turto draudimą ir draudimo išmokų mokėjimą, tai yra, na, matyt, pasitaiko tuo atveju, kai yra reikalavimai įrodymų dėl vieno ar kito turto kaip tokio buvimo, kalbu apie kilnojamą turtą, tačiau, na, iš principo, tai vis tiek tai žiūrima protingai ir, na, kalbant apie šį nelaimingą atvejį, kai ir tai ir sprogimas, ir gaisras, ir tikrai, na, natūraliai, matyt, kažkokių daiktų tiesiog gali būti nelikę, aš kalbu apie dokumentus ar kitus įrodymus, tai matyt, tiesiog, na, tokiais atvejais pasikliaujama protingumo kažkokiu kriterijum, jeigu, na, tiesiog nurodomas įprastas turtas, tai matyt, ir neturėtų kilti klausimų, ar tas žmogus tokį turtą turėjo. Latvijoje prieš kelis metus įvykus panašiai nelaimiai, kai taip pat buvo dujų nuotėkis ir sprogimas, daugiabutyje pradėta kelti klausimą, kad galbūt nekilnojamojo turto privalomas, koks civilinis draudimas padėtų įspręsti po to žalos atlyginimą. Lietuvoje tuo tarpu nėra reglamentuojančių įstatymų būtinybę drausti daugiabučius. Jūsų akimis gal reikėtų turėti kažką panašaus? Klausimas tikrai geras ir matyt svarstytinas, tačiau jis labai platus, taip paklausius jį tik tiek, ar toks draudimas būtų reikalingas. Aš galbūt greičiau pirmą tiesiog siūlyčiau ir tai jau vyksta matyt, kad žmonės tiesiog savanoriškai ir patys pakankamai noriai draudžiasi, perka tokias draudimo paslaugas, tokia pat kaip šitas dėja nelaimingas ir gana nelaimingas atsitikimas, jis tiesiog, na, yra tas pavyzdys, kada žmonėm, na, tiesiog ateina galbūt kažkoks susimąstymas, kad ir man kažkas panašaus gali nutikti, aš kalbu apie turto savininkus, kurie rūpinasi tiek savo turtu, tiek pasiekmėmis savo turto naudojamosi kaimynams, sakykime taip. Tai tikrai paskatinčiau žmonės įsivertinti tus dalykus, pagalvoti apie tai, ar tai neverta daryti savanoriškai. Na, privalomo draudimo idėja, jinai, kaip ir buvo užsiminęs, jinai matyt pati gera yra, bet tai, kol jinai virstų į, na, konkrečią sistemą, reikėtų tikrai nemažai atlikti diskusijų vertinimų, kaip tai turėtų atrodyti, kad ta sistema veiktų efektyviai, kad draudimo įmonės imtųsi drausti, kad klientam, žmonėm būtų patogu, koks turtas turėtų būti draudžiamas, kokiam draudimo rūšim, nes Europoje tokių pavyzdžių yra, ir jūsų tas minėtas Latvijos pavyzdys, bet jie gana įvairūs yra ir priklauso nuo kiekvienos šalies pasirinkimų sprendimų, tai todėl matyt reikėtų įvertinti, kokia situacija ir koks sprendimas būtų tinkamiausias Lietuvai. Pone Andriu, kokia jūsų nuomonė privaloma, tarkime, nekilnojamo turto draudimą? Na, aš sakyčiau, kad man kaip draudiko atstovui būtų netiška komentuoti apie tai, kad kažkas tai turi būti įpareigotas pirkti mūsų paslaugą. Aš vis dėlto galvočiau, kad mes kaip draudikai esam pasiūlę produktą savo klientam, kuris gali, na, apsaugoti jų finansinius nuostolius, o sprendimai politiniai yra vis dėlto institucijų ir politikų rankose. Aš kai dar noriu patikinti gyventojus. Tikrai draudikai dės visas pastangas maksimaliai padėti savo klientam ir ten, kur yra apdraustos sienos ir kur jos yra nukentėjusios, tikrai nereikės fotografuoti apdraustų sienų. Tikriausiai yra klausimas, kada yra
draustas tik tai turtas viduje ir draudikas nori įstikinti, ar vis dėlto tas turtas nukentėjo ar ne, nes draudikas turi atlyginti žalą už sugadintą turtą. Jeigu vis dėlto yra turtas, ačiū Dievui, nenukentėjo, aš turiu minį kilnojamas turtas, tai be abejonės tikriausiai ir nėra tikslo atlyginti už tai. Bet mes maksimaliai dėsim pastagas, kad visiems žmonėms būtų na, maksimaliai, neformaliai ir formaliai ir visai kaip teisingai atlyginta, kad jie patirtų kuo mažiau streso. Pone Andriu, ar tiesa, kad lietuviai dažniau turtą draudžia nei gyvybę, o galbūt dabar kaip tik padažnės draudžiančių turtą? Na, man sunku lyginti, bet aš kaip pasakysiu, kad lietuviai turtą be ne mažiausiai draudžia Europoje. Mes taip skaičiuojam, kad daugiabučiai yra apdrausti tarp 25 ir 30% ir tai nemaža dalim dėl to, kad bankai reikalauja drausti. Privačių namų savininkai yra, na, pavadinčiau, pareigingesni, bet ne apie pusę jų yra apsidraudusių. Gyvybės draudimas vėlgi yra kita forma ir be abejonės jisai yra populiaresnis kažkuria prasme, bet nemaža dalim populiaresnis dėl to, kad ten yra ir kaupimo elementai. Todėl aš gal taip man sunku lyginti, bet kontekste turto draudimo mes vis dar elgiamės dėja, kaip būdami labai turtinga tauta, galėdami prisimti tą riziką savo ir nedrausdami savo turto. Kita vertus šitas pavyzdys rodo, kad ačiū Dievui bent jau pusę namo gyventojų vienai per kitai buvo apsidraudę. Dėja, na, labiausiai širdį skauda tikriausiai už tuos, kurie yra neapsidraudę ir kurių šeimos neteko savo artimųjų. Taip, dėkoju Jums, Andrius Romanovskis ir Darius Andriukaitis buvo drauge šiandien laidoje, o aš kviečiu pasižiūrėti į LRT Facebook paskyrą, kurioje Jūsų pasiteiravome, ar draudžiate Jūs savo būstą. Tai iš tiesų atsakymai pasiskirstė labai netolygiai, gerokai daugiau atsakiusių, jog draudžia savo būstą, net ir komentaruose galima išsamiau paskaityti, kas ir kaip draudžia savo būstą ir kokias sąlygas skaitote ir kokio draudimo konkrečiai ieškote. Tad iš tiesų, turbūt skaudžios nelaimės priverčia mūsų suklusti, bet dar labiau turbūt reikėtų ir pasimokyti, ar ne, kad tokioms nelaimėms užbėgtumėm už akių. Dar viena tema – sudarytas šių metų karo prievolininkų sąrašas krašto apsaugos viceministro teigimu. Tai gali būti paskutinis kartas, kai jis sudaromas tiesiog loterijos principų. Seimus svarstant privalomosios pradinės karo tarnybos reformą, kuri leistų pašaukti daug daugiau jaunuolių, pokyčiai vestų į visuotinį šaukimą. Apie tai, kaip šiemet vyks šaukimas, pasakoja karo prievolės ir komplektavimo tarnybos vadovas Arūnas Balčiūnas. Sveiki. Šiandien buvo sudaryti šių metų karo prievolininkų sąrašai, kurie bus paskelbti kitą savaitę. Apie tai kalbamės, kaip vyko pats sudarimas, kalbamės su karo prievolės ir komplektavimo tarnybos vadovu Arūnu Balčiūnu. Labą dieną. Labą dieną. Tai pats procesas šiandien kaip vyko, ar viskas buvo sklandu? Procesas vyko įprasta tvarka ir tikrai viskas praėjo sklandžiai. Dalyvavo 5 visuomenės atstovai, kurie stebėjo visą procesą nuo pradžios iki galo ir iš jų pusės tikrai nebuvo jokių kažkokių pastabų dėl pažeidimo ar dar kažką. Patikrinom sąrašų, sutikrinom ir visos procedūros buvo atliktos pagal teisės aktus ir be jokių sutrikimų. Kiek jaunuolių pateko į sąrašą ir kiek bus šiemet pakviesta? Iš šių metų šaukiamų į sąrašą pateko 27291 jaunuolis, tai iš jų į tarnybą bus pašaukta 3845 jaunuoliai. Tai tie, kurie yra sąrašo viršuje, tikėtina daugiau šansų turi patekti, būti pašaukti. Ir taip ir ne, turbūt galima taip pasakyti. Aš jau minėjau ir galbūt pasikartosiu, kad tie jaunuoliai, kurie buvo ir praeitų metų sąrašuose ir pradėjo šaukimo procedūras, tai jų šaukimo procedūras bus tęsiamos, o ne pradėjomas nuo nulio, lygintant su tais, kurie pirmą kartą pateko į šaukiamųjų sąrašus. Tai ką tai reiškia? Tai jeigu procedūros jau įpusėjusios yra, dalieskime, ir sveikata patikrinta, jis pripažintas tinkamu, tai atsižvelgiant į šaukimo planą, kuris jau prasideda nuo vasario pabaigos, tikėtina, kad tie jaunuoliai bus pirmieji, kurie bus šaukiami. Nors ir sąraše, galbūt jie bus šių metų šaukimo sąraše, jie bus ir toliau. Sakym, galbūt apie vidurį ir toliau. Tai sąrašas dar negarantuoja, kad tu būsi šaukiamas tik taip po to, kaip bus pašaukti pirmieji ten tūkstantis, du ar kitas skaičius. Tai priklauso nuo to, kaip vyksta procesas,
nuo to, kaip jaunuoliai yra pripažintami tinkamais, kiek ir dėl kitų visų priežasčių. Kalbant apie tą tinkamumą, tas sveikatos problemas, anksčiau bent jau buvo irgi kalbama, kad tų sveikatos problemų yra labai daug ir tinkamų tarnauti karių vis surasti vis sudėtingiau. Kokia situacija pernai, tarkim? Tai galiu tik paminėti, kad kardinaliai šitas klausimas tikrai nepagerėjo. Sveikatos tinkamumo klausimas vienas iš tokių, kurie aktualūs ir riboja, sakim, tą šaukimo eigą ir tos skaičius, kurių mums reikia pašaukti. Ir tai reikalauja tikrinti didesnio karo prievolininkų skaičius, kad surinkti tą reikiamą skaičių. Tai procentaliai, jeigu lyginant 2022 ir praeitus metus, 2023, tai yra šioks toks pagerėjimas sveikatos tinkamumė, bet tai nėra esminis, kuris tikrai duotų peno džiaugti, sakym, kad viskas yra labai gerai. Situacija yra nelabai gera su sveikatos patikrinimu, apie ką jau turbūt ir diskutuojama visuomenės ir kituose. Kokios dažniausiai problemos būna sveikatos? Sveikatos problemos jūs yra įvairios. Aš turbūt ne tas asmo, kuris galėčiau komentuoti konkrečiai, bet žinau ir kiek medikai yra informavę ir mus, tai daugiausia susijusios problemos su bendra sveikatos kondicija, ar kaip mes pasakyti, chirurginės, psichologinės ir taip toliau. Ir kitas dalykas svarbus – savanoriai, kurie ateina į kariuomenę, tarnauti tuos 9 mėnesius. Pradžioje buvo tarsi labai tas didelis skaičius savanorių, vėliau buvo jūs sumažėję. Kokia dabar situacija? Situacija keičiasi gerą pusę. Tai lyginant pastaruosius 2 metus, mes pastebim tendenciją, kad savo norą išreiškusių ar pirmumo teisę išreiškusių jaunuolių daugėja ir lyginant su praeitais metais, tai virš 500 prašymų gavom daugiau negu buvo. Tai tendencija yra gera, todėl ir tas skaičius privalomų pašaukiamų jis automatiškai mažėja, nes reikiamą skaičių mes surenkam arba iš tikrųjų savanorių, kurie nepatekė į sąrašus, arba iš sąrašų, kurie pareiškė pirmumo. Ir kalbant apie savanorius, būtent išmokos jiems didesnės yra, ar ne? Taip, tai tie, kurie ateina atlikti tarnybos savo norų, tai nepatekia į sąrašus, jie gauna 30% didesnės išmokas, kaupiamasias išmokas, negu tie, kurie privalomai, o jeigu iš sąrašo pasinaudoja pirmumo teisė, tai 15%. Bet tas galutinė suma visada priklauso nuo kario individualaus vertinimo kas mėnesį. Tai ta suma kaupiasi kas mėnesį nuo vertinimo. Ir ta suma gali maksimaliai siekti iki 2870. Viceministras minėjo, kad jau galbūt šie metai yra paskutiniai pagal dabartinę tvarką, kaip yra vykdomas šaukimas į Lietuvos kariuomenę, kitą metą galbūt tvarka jau keisis pagal, jeigu Seimas priims naują įstatymą, ar jau, nežinau, ruošite, žiūrite, kaip ta tvarka, kokia nauja tvarka bus? Be abejo, mes nelaukiam paskutinės minutės, kada bus priimti įstatymai ar kažkokie pakeitimai. Mes iš anksto jau galvojam, kaip reikėtų elgtis vienu ar kitoje situacijoje, kokius teisės aktus reikėtų patobulinti, patikslinti. Yra sudaryta darbo grupė speciali, kuri apima ne tik šaukimo elementus, bet ir karinių rengimų. Tai bus 9 ar 6 mėnesiai, ką mokysis, tai taip toliau. Bet kol nėra galutinio sprendimo dėl teisės aktų, tai dabar negaliu ir komentuoti, ką iš tikrųjų mes keisim ir kaip keisim, nes viskas gali dar ir pasikeisti. Gerai, dėkui Jums. Primenu, kad kalbėjomės apie tai, jog šiandien yra sudaryti šių metų karo prievolininkų sąrašai. Baimė pasenti. Grįžtame į studiją. Iš tiesų, šiandien Danijoje labai svarbus įvykis. Danijos karališkose rūmose išleidimą apie sosto perleidimą paskelbusi karalienė Margarita II. Ir kiek anksčiau šiandien LRT bendradarbės Danijoje Aistės Hofbek pasiteiravau, ar danams tai reikšmingas įvykis ir apskritai, ar Danija jau susitaikė su šios mylimos karalienės atsisveikinimu su sostu. Danai karalienę nepaprastai myli ir kai atėjo žinia, kai per savo naujųjų metų išvakarių kalbą pasakė, jog atsistatydina iš sosto, tikrai per kambarį perėjo aiktelėjimas, nors ir vėliau kai kurie kalbėjo taip, galbūt reikėjo to tikėtis, tačiau tai buvo staigmena daugam.
Ir nuotaikos tokios truputėlį maišytos. Danai iš tikrųjų labai myli savo karalienę ir nesitikėjo, kad jie atstatydins, tačiau kai jau paskelbė, tada pradėjo šnekėti, kad taip, jos sveikata nelabai gera. Ir jos sūnus Frederikas yra labai žmonių mėgstamas ir stiprus lyderis. Ir dabar jau anukas Kristijanas irgi 18 metų, nepaprastai populiarus. Taip kad galbūt nėra blogas laikas jai dabar pasirūpinti savim. Kokia ceremonija laukia jos šiandien ir kas numatoma būtent kiek daugiau nei po savaitės sausio 14, kai jau bus oficialiai karūnuojamas dabartinis kronprincas Frederikas? Šiandien vyko vadinamojo naujųjų metų pradžios kaip pietus. Tai yra metinis renginys ir iš tikrųjų tai bus paskutinis didelis karalienės Margaretės renginys Danijoje. Šie naujųjų metų pietus, kur susirenka visi politikos atstovai, pagrindiniai verslo pasaulio atstovai, visi svarbus Danijos žmonės, tai yra didžiulis renginys, kuriam visi labai ruošiasi ir premjera taip pat skubiai perrašinėjo savo kalbą šiam renginiui dėl naujienos karalienės. Ir tai yra puikus renginys, tačiau tai yra realiai paskutinis karalienės Margaretės kaip karalienės didelis renginys iki kitos savaitės Frederiko paskelbimo. Na, o 14 sausio bus gana paprasta ceremonija, kas žiūrėjo galbūt Britanijos karaliaus karūnavimą, tikrai nebus nieko tokio. Danai yra gana paprasta, puritoniška, protestantiška šalis. Jie netgi nevadina karūnavimu. Danijoje pati procesija vadinasi karaliaus paskelbimu. Jinai vyksta bažnyčioje, tai yra bažnyčia prijungta prie parlamento rūmų ir tai yra gana paprasta ir trumpa ceremonija. Taip kad nebus nei didelių iškilmių, nei didelės pompastikos, nes Danų pati kultūra tiesiog to nepripažįsta. Ar Danai patys stebi visą šią procesiją, galų gale visą veiksmą ir, tarkim, šiandien karalienė važiavo su auksinė karieta tam tikrą atstumą, žinau, kad tikrai nešilta, ar lydėjo tą kelionę Danai, tarsi palydėdami karalienę ir linkėdami jai sėkmės? Taip, šita vadinamoji auksinės karietos kelionė vyksta kasmet, būtent iš šios naujųjų metų pietus. Ir tai yra didelis įvykis. Susirenka šeimos ir su vaikais. Žinokit, mano dukra 3 metų iš darželio, visas darželis ėjo kartu pamojoti karalienį su karieta. Taip kad vaikų čia išsirikiavęs stovėjo, pas mus dabar -3 laipsniai ir sniegas. Tačiau tai yra labai labai svarbus renginys, visi labai tam ruošiasi ir žmonės stovi bet kokiu oru ir tiesiog mojuoja karalieniai. Ir šį kartą buvo netgi daugiau, nepaisant sniego ir vėjo, žmonės vis tiek susirinko. Kai buvo karūnuotas princas Čarlzas, dabar karalius Karolis III, iš tiesų ant jo pečių gulė labai daug atsakomybės, būti bent kiek tokiu geru kaip mama, mylimu ir panašiai. Panašu, kad palaikymą visuomenės tikrai kronprincas Frederikas turi, bet kokios pareigos numatomos jam ir kokias atsakomybės jis neš? Frederikas jau senokai ruošiasi roliai, kadangi, kaip minėjau, Margaretės sveikata prastėjo paskutiniu metu. Jis yra labai labai populiarus ir labai labai mėgstamas. Jau šiuo metu jis buvo perėmęs daugybę pareigų, tai būtent svečių sutikimo, įvairių kelionių, lankymų, ceremonijų. Kronprincas turi savo labdaras, kuris renka pinigus. Labdarai yra sportiniai renginiai, jis jam jau labai rūpi sportas, yra jo garbė rengiamas maratonas Kopenhagoje. Taip kad jisai jau dabar buvo labai labai aktyvus gyvenime. Princesė, būsima karalienė Mary, yra taip pat labai labai populiari. Ji nepaprastai dirba prieš patyčias, jos vardu yra Mary fondas, skirtas vaikam, vaikų vystymui, ypač prieš patyčias, už komunikaciją, mažumų palaikymui. Taip kad tai yra labai labai populiari, labai aktyvi pora. Aišku, karalių darbas bus dar didesnis, tų renginių bus dar daugiau, tačiau jie daugybę metų tam ruošiasi ir treniravosi. Tad Danai tikrai nusiteikė, kad jie gaus puikią karališkąją porą, kuri atstovaus jų šaliai, galbūt turės gana modernius, puikius požiūrius, tam tikrus dalykus ir tikrai labai ramiai visi tam ruošiasi.
Tai buvo mūsų bendradarbė Danijoje Aistė Hofpek ir pasakojimas apie tai, kaip Danai išlydi mylimąją karalienę Margaritą II, ir kuri perleidžia sostą savo sūnui, princui Frederikui. Na, o dabar kitas pasakojimas. Ar žinojote, kad Lietuvoje 300 metų gyvavo laikrodininkystė? To meto didikams prašmatniausius laikrodžius gamino geriausi meistrai iš visos Europos. Klaipėdoje veikiantis laikrodžių muziejus su lietuviškų laikrodžių aukso amžiumi nori supažindinti visus. Paruošė kilnojamąją parodą, ją žada rodyti ugdymo įstaigose viešose vietose, pavyzdžiui, stotise, ir atskleisti, kokie laikrodžiai puošia dvarus ir saugiai gulėdavo didikų kišenėse. Parodą aplankė kolegė Jovita Gaižauskaitė. Labai diena iš laikrodžių muziejaus. Čia graži mobili paroda lietuviškų laikrodžių aukso amžius. Nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didžiųjų kunigaikščių iki abiejų tautų respublikos karalių. Šią parodą laikrodžių muziejus tikrai norės daug kam parodyti, išvežti. Pirmiausiai apie ją kalbuosi su Romualdu Martinkumi, laikrodžių muziejaus direktoriumi. Labai diena. Labai diena. Romualdai, trumpai bendrai apie pačią parodą, paskui mes ją padetalizuosim, bet apie ką ši paroda? Mūsų idėja buvo jau ne pirmais metais suorganizuoti tokį naują, kaip sakyt, produktą, kuris galėtų būti ne tik tai muziejuje pristatomas, bet ir plačiai visuomeniai. Tai yra mūsų kraštuose, kaip sakyti, Klaipėdos krašte, Lietuvoje, gal net ir užsienį, žodžiu. O idėja susiformavo tą prasme, kad lietuviškų laikrodžių aukso amžius būtent ir buvo to laikotarpiu, kai nuo Žygimanto Senojo ir Žygimanto Augusto didžiųjų kunigaikščių prasidėjo laikrodžių gamyba Lietuvoje, tai yra susiformavo pirmieji laikrodininkų cechai Vilniuje. Ačiū Jums už pokalbį. Dabar jau norėsime detaliau pasikalbėti apie eksponatus, ar tikrai mūsų tie laikrodžiai buvo karališki. Ir pakviesiu Danutę Menkutę, kuri koordinavo visą šitą reikalą, ar ne. Mums, Danutė, reikia kažkaip įsikurdinti galbūt čia ir gražiai papasakoti žiūrovams. Tad iš kur tie eksponatai? Šiaip tai yra visi mūsų, juos galite pamatyti mūsų laikrodžių muziejuje, nes mes ir norėjome ir atrinkome iš esmės tai, kas yra geriausia mūsų rinkiniuose. Mesgi žinom, kad mūsų valdovai kvietėsi visus amatininkus iš visos Europos ir tokiu būdu jie čia ir gamino tuos, sakykime, to laikotarpio daiktus, kurie buvo pritaikyti jiem, bet kurie atitiko visus Europos standartus. Dar parodykit, nusiveskit prie kurio nors galbūt eksponato įdomu. Labai noriu parodyti abiejų tautų laikrodį porceliano apdailoj su abiejų tautų respublikos herbu. Jisai yra labai aktualus ir, kaip pasakyti, išskirtinio dizaino, nes, sakykime, laikrodžio apdailoj porcelianas nelabai buvo naudojamas. Tačiau mums pavyko būtent įsigyti šitą eksponatą, kurio labai didžiuojamės ir labai džiaugiamės. Šalia galite pamatyti, sakykime, kišeninį laikrodį. Tuo metu kišeniniuose laikrodžiuose labai buvo taikoma emalės technika, tai yra tapyta emalė. Tai irgi yra išskirtinis toksai bruožas. Ir kadangi negalėsim užtikrinti apsaugos, tai mes čia įdėjome tokius maketus. Kurie... Tikrus rasite muziejuje. Taip, o tikrus atrasite apsilankę pas mus. Ačiū Jums, Danutė. O dabar labai noriu pakviesti dar vieną pašnekovę pažaisti. Gedrūda Kazonienė, kuri irgi koordinatorė, laba diena, ateikit pažaisti. Jūs iš tikrųjų su šita paroda pakeliausit, kadangi žinom, kad dabar neužtenka pamatyti. Reikia kažką paliesti. Taip, patinai. Ką galima paliesti, patirti, sužinoti? Kiekvieną parodą, kokio jūs bebūtumėt, visada lydi edukacija. Tas yra labai įdomu ir atraktyvu, ir vaikams yra padaryta dėlionė. Jie pasižiūrėja į laikrodukus, jeigu patys nesupranta, jie sudėlioja, kaip turi atrodyti renesansinis laikrodis. Ne šiaip savo laikrodis. Taip, renesansinis laikrodis su visa apdaila, su vis šešiakampės formos. Taip, dar šita paroda yra įdomi tuo, kad jinai dar yra pritaikyta ir neįgaliesiems. Tai yra su regos negalė. Vis tiek dažniausiai su regos negalė lydi kažkoks tai žmogus, gali jisai tekstą gal ir paskaityti, bet kaip tas šešiakampis laikrodis atrodo? Jisai gali čiupinėti, atsiprašau, jisai gali čiupinėti, liesti keturkampiai, šešiakampiai, įvairių
įvairių formų, barokiniai laikrodžiai, yra net paliesti karūną, kaip atrodė mūsų didikų karūnos. O išsamesnė informacija, kas nelabai irgi nori skaityti, galbūt būna taip, žmonių neturi kantrybės, tai mes siūlome tokia gražioj, skrinioj, yra visa informacija apie laikrodžių muziejų. Ir ne tik apie laikrodžių muziejų, bet ir apie pačius tos eksponatus, pradedant renesansu ir baroku. Koordinatorė, o kam šita paroda būtų naudingiausia? Ar mes galim pakalbėti apie amžių, galbūt žinot, tikslinės auditorijas, kur vešit, kur rodysit? Visiems, visiems, nes labai dažnas klausimas dar toksai būna. Ateina, apžiūri mūsų ekspoziciją ir klausia, o vis dėlto, ar Lietuvoje buvo gaminami laikrodžiai ar nebuvo gaminami? Ir niekas nesusimąsto, kad 300 metų Lietuvoje laikrodininkystė gyvavo ir laikrodžiai buvo labai prabangus, labai gražus, išskirtiniai. Ir jie buvo visiškai neatsiliko nuo Europos šalių laikrodžių. Ir dar, kad ne tik paklausyti informaciją su dėlionė, mes dar siūlome įlysti tuos visas nišas. Jos, jos ne šiaip sau yra padarytos. Jos, pavyzdžiui, mes praveriam dureles ir matome laikrodžio pačio neišlykę. Mes turime šitą laikrodį ir originalą, bet čia padarėme jo nuotraukytę ir įdėjome mūsų herbus. Dar galima, pavyzdžiui, paimti ir netyčia, netyčia va taip atidaryti kišenėlę. O ten žymiausio laikrodininko prancūzo Bregė, Louis Bregė laikrodis, jis nepaprastas laikrodis, jis yra mūsų muziejuje, galima irgi apžiūrėti. Ir jeigu jį užvedus, malūno ratelis sukasi ir ten tokia karvutė vaikšto. Tai labai žymaus laikrodininko, labai sudėtingos konstrukcijos, kišeninis mechaninis laikrodis. Man jau dabar smalsu yra aplankyti kitus tuos paslėptus jūsų čia tokius inkliuzus, bet iš tikrųjų, kas norės daugiau ir parodą šitą galės pamatyti, ir laikrodžių muziejų aplankyti. Ir kviečiame šitą parodą, sudalyvavau šitoj parodoj, pavyzdžiui, kokioj nors įstaigoj, įmonėj, kažkur tai kitur, sugrįžti laikrodžių muziejų ir tada tikrai pamatyti visus originalus. Būtinai. Ta siūlom ir žiūrovams padaryti. Kas tik norės, kai tik paroda atkeliaus, pasidomėkit, pasižiūrėkit. Grįžtam į studiją. Dėkoju, Javitai. Dar vienas iš kultūros srities pasakojimas. Nors iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti kaip popierius, bet parodoje dešinė, kairė, dešinė. Menininkė Dalia Truskaitė eksponuoja erdvinius stiklo kūrinius dviejose galerijos salėse. Darbai tarsi artimi giminės, kurie ginčijasi, ilgisi vienas kito ir bando į santykius įtraukti žiūrovą. Tarsi ką tik iškritęs sniegas ant tamsios žemės. Nors primena suglamžytus popieriaus lapus, bet tai menininkės Dalios Truskaitės sukurtas erdvinis stiklo darbas uždengti. Grindys yra tokios tamsios, nudėvėtos. Man jos kažkaip asocijuojasi dabar, kaip yra žiema ir ta, jeigu nėra sniego, viskas taip juoda, tamsu, išlenda ta žemė, žolė nudžiuvus. Man kažkokia panašia asociacija tos grindys kelia ir tas baltas stiklas kaip sniegas iškrenta, atrodo, va, ta juoduma ir atsikeli vieną rytą ir iškritės sniegas ir viskas balta ir kažkaip žymiai lengviau, geriau, tarsi viskas iš naujo. Vilniaus grafikos meno centro galerijoje kairė dešinė menininkė eksponuoja du kūrinius – tai dialogas su pačia erdve. Prie šio galima atsitūpti, tyrinėti stiklinės raukšles ir sujungimus. Man tikrai labai svarbu ta erdvė, erdvės dydis, šviesa, nes tarkim ir tas kūrinys, jeigu jie pašviesti iš viršaus, nu, mažai kas besimatys ir turbūt to efekto nebus. Tai ne pirmi kūrėjos darbai keliantys popierinių asociacijų. Dalia Truskaitė sako, ši tema dar neišsemta, jie vis randa naujų galimybių jiems kurti. Popieriaus lapas visiems atpažįstamas, kuria papildomas prasmes, vaizduojamas būtent iš stiklo, pasakoja menininkė. Niekada popierius taip netrodytų, nes nu, yra ta, nėra tas popierius, vis tiek jisai turi tą nepermatomą materiją. Ir, žodžiu, jis turėtų visai kitą spalvą, kitą pojūtį sukurtų.
Kita galerijos salė tarsi dialogas su kūriniu. Lakštinį stiklą pastaruoju metu menininkė verčia didžiuliais lankstiniais, šį kartą vėduoklėmis. Tarp šių kūrinių ir salių pinasi dvilypumas, kairė ir dešinė, šviesa ir tamsa, pradžia ir pabaiga. Menininkė pasakoja kūriniu atidirbę, norėjusi grožį paversti negrožiu. Kitas stiklas yra labai gražus, baltas, smėlės ravintas, toks trapus, kažkokia tokia turi perlamutro, efemeriškumą. Ir norėjau jį paversti kažkuo priešingu. Tai jau tą mintį seniai galvojau pabandyti juos nutepti atidirbusią mašinų variklių alyvą. Nes, aišku, iš vaikystės prisimenė tą turbūt traukinių alyvos kvapą, kai keliaudavom kur nors tam bėgiais ir tas kvapas niekada neišsigaruojantis. Panaudojusi automobilio variklio alyvą, menininkė norėjo sukurti nusidėvėjimo pojūtį. Šios vėduoklės sukeliančios vaikystės prisiminimus menininkė pasakoja apie visą gyvenimą vykstantį vėdavimą. Iš šio visiškai balto ir naujo kūrinys tampa nebe baltas. Atsitiko toks paradoksas, kad aš jas kaip pradėjau tepti ir žiūrėti, ir jos pradėjo gaudavot atspindžius, ir ta alyva joms suteikė kažkokios prabangos, sakyčiau. Jos tarsi įgyjo kitą visai veidą ir toje turėjusiame būti nusidėvėjime, negražume, atsirado žavesio. Ir pirminė mintis buvo jas visas nutepti. Bet dabar atėjo, gal bus per daug gražu. Tarp šviesos, tamsos ir stiklo trapumo menininkė sako daugiausia galvojusi apie žmonių pojūčius ir patirtis. Kūrinių prasmes kuria lankytojų atsineštas bagažas, o pojūčiai ir patirtys universalūs. Taip kūrėja sako, nenorėjusi žodžiais perteikti prasmių, bet kviečia žiūrovus nusiraminti ir pailsėti nuo gyvenimo rutinos. Labai smagu, kai matai lankytoją bežiūrintį, kažkur klaidžiantį akim, tyrinėjantį raukšles ir ta viena kita minutė išėjimo į save, kažkokių prisiminimų apmąstymas, kažko tai pajautimas, susitapatinimas, man atrodo, žymiai svarbiau negu įvardintos, įžodintos prasmes, kurios vieniems gali būti vienokios, kitiems kitokios. Dalios Ruskaitės kūrybos paroda Dešinė kairė dešinė Vilniaus grafikos meno centro galerijoje kairė dešinė veiks iki sausio 27 dienos. Grįžkime ir dar viena tema. Belgija pradeda pirmininkavimą Europos Sąjungos tarybai. Belgijos laukia tikrai nelengvas pusmetis. LRT korespondentė Briuselyje Justina Ilkevičiūtė, drauge. Labą dieną, Justina. Labą dieną, Eglė. Tad Belgijos, kaip ir minėjau, tikrai laukia nelengvas pusmetis, jį vainikuos rinkimai. Kokie svarbiausi uždaviniai keliami Belgijai šiam pusmečiui? Taip, iš ties, Eglė, na, kaip gali matyti už manęs, plakatas pagrindinėje vietoje Europos Sąjungos tarybos pastate jau kabo, pranešantis apie pirmininkavimo pradžią, tačiau darbai labai intensyviai vyksta. Nuo Belgija pradeda šį pusmetį su šūkiu apsaugoti, sustiprinti, pasirengti. Ir šiame šūkyje turbūt labai gerai užkoduotas tas pagrindinis prioritetų sąrašas, tai kad ginti demokratijos vertybės, ginti teisinės valstybės vertybės ir pasiruošti būsimai plėtrai, apie kurią kalba Europos Sąjunga, nors ji dar tikrai toli ir nebus greita, tačiau jau dėti kloti pamatus reikia jau dabar. Na, gali kiek lengviau atsikvėpti Belgiją dėl to, kad praėjusių metų gale prieš pat kalėdas buvo sutarta dėl itin svarbaus migracijos pakto, didelio migracijos, naujų migracijos taisyklių rinkinio. Netikėta tokia žinia buvo ir galėjo tikrai lengviau kiek atsikvėpti, tačiau migracija vis tiek nebijotinai išliks tema ir šį pusmetį. Na, o iš viso Belgijai
tikrai reikės pasistengti susodinti visą šalis, dėrėti, sudėlioti visą darbotvarkę taip, kadangi 150 labai svarbių teisės aktų, na, tokių didelių rinkinių, dar reikia pabaigti juos uždaryti ir jie pamatiek tas taisyklės, kaip na, elgtis su dirbtiniu intelektu, kaip reguliuoti, kaip pavyzdžiui dėl žaliosios politikos susitarti dar dėl tam tikrų teisės aktų, taigi dar nemažai reikia padaryti. Kita didelė tema yra biudžetas, daugiametis ES biudžetas, kuris apima taip pat ir pinigus Ukrainai. Na, tikrai bendrija nori tęsti tą paramą Ukrainai, tačiau taip pat reikia ir pačiai daugiau pinigų. Ir čia Belgijos ministras pirmininkas interviu įtakingam dienraščiui Belgijoje Politiko užminė tokią intrigą, jis pasakė, kad reikia paimti daugiau tų pinigų Europos Sąjungai, na, kitaip tariant, lėšų reikia daugiau ir galbūt tai galėtų būti ir na, toks bendrijoje įvestas mokestis, tam tikras, na, taip sakant, sostinės turėtų daugiau skirti pinigų į tą bendrą katilą, kas galbūt ne visai patiktų kai kuriom sostiniam, daugiau jis neįsiplėtė, neužsiminė, sakė, reikia pradėti apie tai diskutuoti, taigi tikrai bus svarbi tema. Tačiau bene svarbiausių uždavinių laikoma, na, tas ta formuluotėje, netgi šūkė užfiksuota žinutė, tai yra pasirinkti. Pasirinkti kam, tai žinoma, būsimai plėtrai ir čia yra kalbama, na, apie tuos balsavimus. Metų gale mes matėme labai svarbius, pavyzdžiui, balsavimus dėl Ukrainos, tiek dėl plėtros, na, ar leisti, ar neleisti Ukrainai pradėti tas oficialias derybas dėl plėtros, taip pat, na, dėl tų pinigų tolesnių šiem visiem metam Ukrainai. Ir štai kas atsitiko, viena narė, tai yra Vengrija, užblokavo. Ir kalbama, jau tikrai taip labai rimtai kalbama, kad reikėtų atsisakyti vienbalsiškumo principo tam tikrais klausimais, pavyzdžiui, svarbiais užsienio politikos klausimais, kadangi negali Europos Sąjunga tiesiog tada judėti, na, tampa paralyžuota, tai įsivaizduokime, kas būtų, jeigu tų šalių būtų daugiau, tai iš vis judėti į priekį pasidarytų sunkiau. Tai Belgija, na, tikimasi, kad per šį pirmininkavimą bus jau pasiūlytos tam tikros gairės ir, na, pradėtos tokios didelės rimtos diskusijos, bus suformuoti tam tikri rėmai. Na, kaip tie balsavimai turėtų atrodyti ateityje ir čia klausimas tikrai nėra lengvas, kadangi mažosios šalis, tarp jų ir Lietuva, pavyzdžiui, kai kuriais užsienio politikos klausimais, tikrai nenorėtų atsisakyti savo tos veto teisės, kad na, didžiosios valstybės nuspręstų. Taigi labai nelengvos diskusijos, daug darbų, Eglė. Taip, turbūt, kad rimtų problemų iškilo ir metų gale, kai Vengrija užblokavo Ukrainai skirtą finansinę paramą, tai sukėlė daug diskusijų. Kokie dar iššūkiai gali bręsti ir laukti, kol Belgija pirmininkaus? Na tai, Eglė, rinkimai, veikiausiai rinkimai yra šių visų metų to žodis, laukiame metų gale. Tikrai na, stipriai ausis ištempia tų jungtinėse valstijose svarbių rinkimų, tačiau jau birželį taip pat Europos parlamentas bus renkamas ir jį rinksime visos Europos Sąjungos šalis, taip pat ir mes Lietuviai eisime prie balsadėžių, balsuosime, rinksime savo 11 europarlamentarų. Tai tikrai yra sudėtingas iššūkis Belgijai, kadangi na, tie rinkimai kvepuoja į nugarą. Dėl to, kad jau balandžio gale, iš esmės, visi tie, mano minėti, 150 teisės aktų, iš tiesų netgi daugiau, kuriuos norima priimti na, šiame pusmetyje, turės būti priimti iš esmės iki balandžio galo, kadangi po to parlamentas negalės tiesiog dalyvauti šiuose procesuose. Tai na, ne pusmetis to pirmininkavimo, kaip ir gaunasi, bet 4 mėnesį. O kitas įdomus dalykas, kad ne tik Europos parlamento rinkimai laukia, tačiau ir pačios Belgijos laukia rinkimai. Jeigu birželio 9 eisime prie balsadėžių mes rinkti savo europarlamentarus, tai Belgai taip pat tą pačią dieną nais rinkti savo federaliniuose rinkimuose valdžią. Ir čia gali būti ir daug staigmenų, kadangi dabar pirmavo kraštutinėse dešinės partija. Taigi dabartinė
dabartiniai valdžiai šis pirmininkavimas gali būti tokia proga, na, kaip ir savotiškai pasireklamuoti, tačiau na, faktas tai, kad rinkimai tiek parlamento sutampa ir pirmininkavimas tiek su Belgijos federaliniais rinkimais, rodo, jog dėmesys į patį pirmininkavimą gali nebūti 100%. Taigi toks nemažas iššūkis, o dar didesnis jau laukia antrame pusmetyje, kai pirmininkavimą Europos Sąjungai perims Vengrija. Kągi, Justina, dėkoju tau. Iš tiesų, įdomus metai laukia, 2024 tik prasideda. Prognozės girdėsim, na, o kaipgi bus, pamatysim. Ukraina skaičiuoja trečiąją karo žiemą ir čia mobilizacijos nuotaikos. Šalies karinė vadovybė pripažįsta, kad norint tęsti karą būtina daugiau naujų karių. Prezidentas Zelenskis sako, kad kariuomenė savo gretose norėtų matyti net iki 500 000 papildomų žmonių, tačiau Ukrainos vyriausybė baimina kad šis sprendimas gali išprovokuoti Ukrainos visuomenės nepasitenkinimą ir susiskaldimą. Na, kaip Ukraina planuoja rasti tų papildomų pajėgų, ginti savo šalį? Šiandien kalbuosi su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šulija. Labas, Augustinai. Ba. Tad Ukrainoje neseniai pristatyta ta mobilizacijos tvarka, kas joje numatyta, kada ji apskritai galėtų įsigalioti? Taip, iš tikrųjų, kalėdų išvakarėse šalies radai pateiktas naujasis mobilizacijos įstatymas iš karto sukėlė daug aistrų. Na, be abejonės, tai gali paliesti 100 000 žmonių, tad aišku, tai sukėlė didžiulę visuomenės reakciją. Be abejonės ir nuo šito įstatymo gali priklausyti karo eiga. Tai yra iš tiesų didelės svarbos įstatymų projektas ir jis bus pradėtas nagrinėti jau kitą savaitę, tačiau diskusijų tikrai yra labai nemažai. Šalies opozicija netgi išvadino šitą būtent žingsnį šalies vyriausybės pateikti įstatymų projektą kalėdų išvakarėse kaip tokį bolševikinį, ale kad bandyta tai padaryti slapta, atkreipiant kuo mažiau visuomenės dėmesio. Iš esmės, šita nauja tvarka numato kelis svarbius dalykus. Visų pirmiausia, tai yra mažinamas amžius mobilizuojamo asmenų nuo 27 iki 25 metų, taip pat bus, sakykime, apkarpomos išimtis. Tokios kaip sveikatos sutrikimai, taip pat bus mėginama tą mobilizuoti žmonės, na, pasiekti tuos, kurie juos vengia. Tai yra, kad skaitmeniniu būdu bus įteikiami mobilizavimo dokumentai. Ir, na, ar elektroniniu paštu, ar per Ukrainoje plačiai naudojamas aplikacijas, kad kitaip sakant, kuo mažiau žmonių galėtų nuo to išsisukti. Ir, aišku, diskusijos artimiausių metų radoje tikrai įsiplieskti, nes nesutinkančių su šita tvarka yra labai daug. Matom, kad Rusija meta vis daugiau pajėgumų, apie tai skelbia, praneša. Ar yra aišku, kiek Ukraina galėtų mobilizuoti? Tikslas prezidento išsakytas aiškus, bet kiek pradžioje galėtų būti mobilizuota ir kaip į tai žiūri pati visuomenė, ar pritarė tam? Ir čia ir prasideda visas įdomumas dėl šitos mobilizacijos, nes matome, kad šalies vyriausybė ją bando paskelbti labai atsargiai, prie jos prieiti prie visuomenės tarsi jai pasakyti, kad na, mums reikės jūsų pagalbos, mums reikės daugiau karių. Pirmie apie tai pradėjo kalbėti kariuomenė, Valerijus Zalužnas pasakė, apie tai jau kalba jau kurį laiką, kad tų pajėgų trūksta fronte. Mes žinome, kad Ukrainos kariuomenė, nors nėra skleidžiama tikslus skaičius, apie 800 000 kažkur tai fronte esančių žmonių, tai jeigu reikia dar 500 000, tai yra iš tikrųjų na, didžiulis kiekis. Tačiau šalies žvalgybos vadas Kirilas Budanovas, kurio tarp kitko šiandien gimtanis, atvirai pasakė, kad tie rezervai, kuriuos Ukraina turėjo, tie savanoriai, kurie ateidavo, ir mes matėme nuo karo pradžios, kiek daug žmonių savanoriškai jungiasi prie kariuomenės, baigėsi. Be mobilizacijos tęsti karą bus labai, labai sudėtinga. Ir matome, kad vyriausybė iš vienos pusės tarsi bando permesti šitą mobilizacijos naštą kariuomeniai. Ir tas aiškiausiai pasimatė dar gruodžio pradžioje, kai savo metinėje spaudos konferencijoje prezidentas Zelenskis pareiškė, kad aš gavau prašymą iš kariuomenės. Ir aš siūlau dabar, galim paprašyti transliacijos režisieriaus, tiesiog jungti tą Zelenskio kreipimąsi į žurnalistus, į kariuomenę, kuris aiškiai pasako, ko kariuomenė iš jo nori. Generalinis štabas kreipėsi į mus dėl mobilizacijos. Manau, kad tai labai opus klausimas. Jie klausė apie mūsų valstybės gynybą ir galimus kontrpuolamuosius veiksmus. Turėdami omenyje deficitą ir reikalingus pajėgumus, jie pasiūlė papildomai mobilizuoti 450 000–500 000 žmonių. Ir tai yra labai rimtas skaičius. Tad aš pasakiau, kad man reikia išteklių tai įgyvendinti. Juk visų pirma, kalbama apie žmonės, o antra, tai yra teisingumo ir gynybos pajėgumų ir finansų klausimas.
Taigi iš principo Zelenskis iš vienos pusės sako, kad na, jeigu kariuomeniai reikia pusės milijono, tai man reikia žinoti, kad aš turėsiu kuo ją aprūpinti, iš kur reikės pinigų paimti, ginklų ir taip toliau. Tai yra didžiulis skaičius karių. Tačiau iš kitos pusės jisai sako, kad čia kariuomenė prašo. Po kelių dienų Valerijus Zalužnas atsistoja prieš žurnalistus, retas jam žingsnis ir pasako, na žinote, mes girdėjome čia pareiškimus, kad mes prašėme, tačiau mes nieko iš tikrųjų konkrečiau skaičius mums nereikia, nes apskritai tai yra karinė paslaptis. Kitaip sakant, jisai permeta atgal tą karštą bulvę, sakydamas, mes esam tik tai užsakovas. Vykdytojas yra vyriausybė ir vyriausybė turi spręsti, kiek reikia žmonių, kaip jie bus paimti ir taip toliau. Ir čia, kodėl taip yra? Na, Ukrainoje kalbama paprastai. Visi supranta, kad tai yra nepopuliarus žingsnis. Zelenskio reitingai krenta žemyn, jeigu 2022 metais kažkur karo pradžioje 8 iš 10 ukrainiečių pasakė jį palaikantis, tai dabar tai yra apie 6 iš 10, tai sumažėjo daugiau nei 20%. Vyriausybė palaiko apskritai vos 26% ukrainiečių. Tai dabar šalies valdančiam aparatui imtis tokių nepopuliarių sprendimų būtų labai sunku. Jie bijo, kad šalyje išauks susiskaldimas, auks protestai, kuriuos mes jau pradedam matyti. Mes matome tas motinas, žmonas, tų vyrų, kurie negrįžta iš armijos jau 2 metai, kurie nėra rotuojami, kurie yra fronto linijose mėnesis po mėnesio, negali grįžti, sako, kur jie yra, kodėl jie negali būti paleisti. Ir čia nei šalies kariuomenė, nei vyriausybė negali atsakyti šitus kol kas klausimus, vėlgi dėl to pačio karių trūkumo. Taigi tai yra nepopuliarus žingsnis, kurį Ukraina turės priimti, tačiau jeigu šitas bulvės svaidimas jis vyks toliau, na, kai kurie ukrainiečių apžvalgininkai sako, gali sukelti rimtų problemų šalyje ir tapti dideliu iššūkiu. Bet žmogiškų išteklių Ukraina turi? Žmogiškųjų išteklių Ukraina iš esmės turi. Tačiau kaip aprūpinti tuos karius, be abejonės yra klausimas. Mes galime kalbėti apie tą vakarų ginkluotę atvykstančią, tačiau žinome, kad tiek finansinė, tiek vakarų ginkluotės parama mažėja. Kad tų žmonių, motyvuotų žmonių trūksta, apie tai kariškiai kalba atvirai. Tie žmonės, kurie dabar ateina kautis nauji, jie nėra taip tokie motyvuoti, tokie gerai pasirengę, kaip tie, kurie atėjo prieš metus, sakykime. Žinome, kad dalis yra treniruojami vakaruose, tačiau tai užtrunka ilgai. Tos programos parengimo, kurios vyksta Ukrainoje, yra gana trumpos, kareiviai skundžiasi, kad per jas per daug pasiruošti tenai nieko nepavyksta, pašaudai kelis kartus ir eini į frontą. Apie tai, kad tų žmonių vengiančių karinės tarnybos yra taip pat girdime ir pastaruojame apie tai daug girdime ir ypač užsienio spaudoje pasirodė daug pranešimų apie tai, kad na, tikrai tie ukrainiečiai karinio amžiaus, žinome, kad nuo 18 iki 60 metų ukrainiečiai negali išvykti iš šalies. Kad bando ir bėga iš Ukrainos, tai vienintelis skaičius yra žinomas, BBC yra paskelbęs, kad apie 20 tūkstančių žmonių yra pabėgę iš Ukrainos, vengdami karinės tarnybos. Ir dar apie 20 tūkstančių yra apgrįžti atgal ir grąžinti į šalį. 40 tūkstančių ar daug ar mažai, na, sunku pasakyti. Koks tas tikrasis skaičius, kiek yra nežinoma tokiu atveju, taip pat turbūt sužinota niekada ir nebus. Tačiau, kad Ukraina bando užlopyti tas skyles, yra faktas, net šiandien pasirodė naujas pranešimas Ukrainos žvalgybos taip pat, kad išardytas naujas tinklas, kuris per Transnistriją, atsiprašau, Padniestrę organizavo ukrainiečių pabėgimus būtent tos karinės tarnybos amžiaus asmenų. Taigi tikrai matyti, kad Ukraina artimiausiamis mėnesiais matyt griežtins tą sienų kontrolę, tas galimybės pasitraukti ir be abejonės mes tą mobilizaciją vienokiu ar kitokiu formatu netrukus turbūt pamatysime. Ačiū tau, Augustinai, šiandien, o aš kviečiu likti draugė su Labadiena Lietuva, čia pat ir socialinių tinklų apžvalga ir žinoma artimiausių dienų orų prognozė bei naujo paminklo konkurso pristatymas. Visą gyvenimą atidavusi mokyklai. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka kartu su Lietuvos dailininkų sąjunga paskelbė skulptūros, kuri galėtų atsirasti Vrublevskių bibliotekos skverelėje konkursą. Sveikinuosi su kolege Dovile. Kam turėtų būti skirta ši skulptūra, Dovile?
Sveiki. Iš tiesų esu Vrublevskių bibliotekoje, kur tikėtina jau po kelerių metų štai šiame skverelyje, kurį dabar matote taip gražiai baltai apsnigtą, turėtų pražysti meilę. Žygimanto Augusto ir Barboros Radvilaitės meilė. Čia bibliotekos darbuotojai tikisi, kad atsiras skulptūrinė kompozicija šiai karališkai meiliai paminėti. Kodėl ta meilė turėtų būti įamžinta skulptūra? Mes kalbame su kultūros istoriku, taip pat bibliotekos vadovu. Sveiki. Labadiena, malonu žiūrovai. Sigitai, tai tikrai atsiras skulptūra, kaip jūs sakote, kelerių metų bėgyje, bet kokie jinai turėtų būti ir kodėl būtent šiai karališkai meiliai paminėti? Priežasčių yra kelios ir jos yra susijusios su šia Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka. Na, pirmiausia ir turbūt svarbiausia yra tai, kad mes tikimės čia įamžinti vieną iš pačių gražiausių visiems žinomų legendų, būtent Žygimanto Augusto ir Barboros Radvilaitės meilės paminėjimą. Va, šita meilė mums, biblioteko žmonėms, yra labai svarbi dar dėl tos priežasties, kad šita legenda įkvėpė daugybę rašytojų sukurti gausybę kūrinių. Ir tie rašytojai ir jų kūriniai yra saugomi čia, šitoje bibliotekoje. Tai matydami Žygimantą ir Barborą šitos bibliotekos kiemelyje, skaitytojai tuo pačiu bus kviečiami užeiti į biblioteką, tapti skaitytojais, jeigu dar tokiais netapo, ir pasieškoti literatūros ir grožinės, ir mokslinės visokios apie šitos nuostabius žmonės. O biblioteka šiaip jau 100 metų su karališkomis poromis turi reikalų, nes esame vieninteliai Vilniuje ir Lietuvoje, kurie saugome dar vienos karališkosios poros skulptūrinę grupę. Bibliotekos vestibiulį nuo tarpukario puošia Lenkų skulptoriaus Sosnovskio 1852 metais sukurta Jadvygos ir Jogailos skulptūra. Ta skulptūra, beje, visai neseniai, 2010 metais buvo galima pamatyti tarptautinėje parodoje, kurioje mes prisiminėme ir kitą mums labai svarbią datą, kitą labai mums svarbų įvykį, o būtent Žalgirio mūšį. Tai dabar grįžtant prie Barboros Radvilaitės, tikrai Vilniuje galima surasti skulptūrą šiai asmenybei, jinai yra Vokiečių gatvėje, tai tie, kurie nori pastovėti prie šios asmenybės, gali tai padaryti. Ir tikrai ne vienas istorikas gali pasakyti, kad šios moters istorija ir šio vyro istorija, jų meilės istorija, na, verta Šekspyro plunksnos. Tačiau istorikai yra, kurie teigia, kad politiškai ši moteris sukėlė daugiau skandalą per visą Europą, ištekėdama už karališko kraujo, jo neturėdama, negu, na, padarė ką nors gero Lietuvai. Tai ar nebijote, kad gali kilti pasipiktinimo banga, kad štai ši skandalistė bus įamžinta šalia Vrublevskių bibliotekos? Tikrai nebijau ir tam turiu daugybę svarių argumentų. Pirmiausia ir galbūt įdomiausia mūsų žiūrovams būtų tai, kad štai keli faktai, paprasti faktai. Mes apie šitą konkursą skulptūrinė idėja sukurti paskelbėme viso labo kelios dienos iki naujųjų metų, gruodžio 28 dieną. Jau pačią pirmą dieną biblioteka sulaukė paskelbusi
sąskaita pirmųjų aukotojų. O pirmomis sausio dienomis sužinojome, kad jau turime mažiausiai vieną įmonę ar vieną skulptorių, kuris susidomėjo ir užsiregistravo dalyvauti konkurse. Vadinasi, dalykas yra pakankamai rimtas. Dėl Barboros Radvilaitės, stovinčio šalia Žygimanto Augusto, aš visiškai nebijau, nes šitą moterį, vieną turbūt iš dešimties pačių garsiausių ir Lietuvai labiausiai nusipelniusių mūsų moterų, galima kalbėti labai daug ir labai gražių dalykų. Man į galvą ateina Kristupo Radvilos Perkūno sekretoriaus Saliamono Risinskio, tai asmo gyvenęs 16 amžiaus antroje pusėje, kūrinys. Mat, Saliamonas Risinskis yra parašęs visų Radvilų biogramas, trumpas biografijas. Ir viena iš tų biografijų yra skirta Barborai Radvilaitei. Ir turbūt šitą galima rasti pas jūs bibliotekoje, atėjus ir pasiskaityti, na, jau po kelerių metų čia galės atsirasti ir Barboros Radvilaitės bei Žygimanto Augusto skulptūrinė kompozicija. Idėjas galite ir jūs teikti iki pavasario, na, jau paskui meilė žydės Vrublevskių bibliotekos kieme. Eglė, žodis tau. Dėkoju, Doviliai, o dabar visų klausykite visi tie, kam aktualu, artimiausio orų prognozė. Ar sausio pradžio šaltukas susilaikys? Šiandien labame ryte artimiausių dienų orų prognozė pristatė sinoptikė Ineta Daudonaravičiūtė. Mūsų kolegos, klimatologai jau suskaičiavo, kokiegi tie praėję metai buvo. Tai šilti metai, metinė vidutinė oro temperatūra Lietuvoje siekė 8,7 laipsnio. Tai net daugiau negu laipsnių buvo šiltesni metai negu ta klimatinė norma. Ir globaliai pažvelgus, tai tikrai buvo patys šilčiausi metai, tačiau Lietuvoje mes turėjome dar šiltesnių metų. Ir šie vat praėję metai užimė trečią poziciją pagal šiltumą ir neplenkė tų šilčiausiųjų 2009 ir 2020 metų. Na, gruodis mūsų irgi buvo ypatingas, ypač tas trečiasis dešimtadienis gruodžio buvo labai šiltas, irgi daugiau negu 4 laipsniais buvo teigiama temperatūra, teigiama anomalija temperatūros ir taip pat gruodis dar sumušė vieną ir rekordą, tai kaip mažiausiai saulės spindėjimo trukme pasižymintis buvo gruodis, kadangi per visą mėnesį Lietuvoje saulė švietė vidutiniškai švietė beveik 9 valandas tik tais. Tai tikrai labai buvo debesuotas ir apniukęs tas gruodis. Saulės tikrai jau mums ima trukti ir jau jaučiam tikriausiai tai. Na, bet artimiausiomis dienomis, kadangi virš šalies jau turėtų atkeliauti aukštesnios slėgio sritis, tai link savaitgalio yra tikimybė, kad turėtume vis dažniau danguje pamatyti bent kažkiek tos saulės. Na, bet taip atkeliavo šalčiai ir panašu, kad ta žiema sugrįžo ir tikrai neplanuoja artimiausiomis dienomis pasitraukti, tai štai čia terminio lauko žemėlapis. Visa ta šalčio zona įsikūrusi ties šiaurės Europa, tai dėl to mes turime, kadangi tas šaltis užkabina daugiausia tos šiaurės rytinius Lietuvos rajonus, tai čia ir turime šalčiausias šiaurės rytų Lietuvoje ir naktis, ir dienas. Na, kiek švelnesnės tos temperatūros šiomis dienomis yra ties pietų Lietuva. Bet visa ta šalčio zona atkeliavo į šiaurės ir jinai artimiausiomis dienomis panašu, kad niekur nesitrauks. Čia stuksos, tai tas šaltis lems tikrai šaltas naktis ir šaltas dienas. Tai šiandien diena irgi šalta naktis buvo, 15 kažkur 16 laipsnių šalčio šiaurės rytuose. Na, bet piečiau Lietuvos sukasi žemos lėgio sistema, jinai keliauja į rytus. Tai visa tokia didelė kritulių zona yra apėmusi ir Lietuvą, ir kaimininės šalis. Tai šiandien ir toliau laukia tokia debesuota diena. Na, ir tęsiasi snygis, tai daug kur vėl pasniks, kadangi pūs ir toliau smarkokas tas šiaurės rytų krypties vėjas, tai vietomis tą puresnį sniegą ims ir pustyti. Ir po šaltesnės nakties ta temperatūra irgi nekils sparčiai, tai sviruos tarp 6-11 šiaurės rytų Lietuvoje, kai kur išliks ir šalčiau apie 13 laipsnių šalčio. Artimiausia naktis, ta žemos lėgio sistema traukiasi, tai vėlgi visa kritulių zona ties Lietuva, vėl toliau daug kur sninga, vietomis
irgi gali papustyti, kadangi tas šiaurinių krypčių vėjas irgi dar išliks toks pakankamai juntamas ir temperatūra sparčiai krenta, tai artimiausią naktį irgi turėtų pašalti iki 9-14 laipsnių šalčio, nuo šiaurės Lietuvoje, kaip ir šiomis naktimis šalčiau, ten ir iki kokių 17 laipsnių šalčio tikėtina. Rytojaus diena, tai čia viena žemos lygio sistema, tokia viena didelė žemos lygio sistema su keliais centrais, tai jau turėtų pasnigti mažiau, daugiau tie šiauriniais šalies rajonais, tokio nedidelio sniego sulauksime, jau vakarinių krypčių vėjai, šiaurės vakarų daugiau pasisuka, nebebus tokie smarkus, tai irgi jau aprims 50 metrų per sekundę ir ta temperatūra rytojaus dieną panašiai kaip ir šiandien laikosi tas šaltis tarp 6-11 laipsnių šalčio. Šeštadienio naktis, tai ta žemos lėgio sritis šiek tiek traukiasi ir sustiprėja aukštesnės lėgio sritis, tai čia yra temperatūrinis laukas, tai štai tas visas šaltis ties kaimyninėmis šalimis, ties Latvija, ties Estija laikosi, na ir užkabinamus, tai tikrai bus šalta naktis, irgi temperatūra sparčiai krenta iki 11-16 laipsnių šalčio ir vėlgi šalčiausia turėtų būti tose rytiniuose šalies rajonuose, bet turėtų nakties metu jau atsirasti kažkiek ir pragiedrulių ir to pasnyguriamo lengvo tikrai bus mažiau. Šeštadienio diena irgi aukštesnės lėgios rytis stiprėja iš vakarų, tai kai kur tik tai pasniks, daugiau vėl ties šiaurės rytiniai šalies rajonais tokio lengvo sniegelio turėtume sulaukti, pučia irgi šiaurinių krypčių vėjas, bus vidutinio stiprumo ir diena šiek tiek švelnesnės temperatūros, tarp 3-8 laipsnių šilumos, na šiaurės rytų Lietuvoje, kai kur dar iki 10 laipsnių turėtų laikytis tas šaltis ir dienos metu. Sekmadienio naktis turėtų būti viena šaltesnių naktų, kadangi ties Skandinavija ten sustiprėjo tokia didelė aukštos lėgio sistema ir mes esam jos rytinėje dalyje, tai turėtų nakties metu atsirasti pragiedrulių ir jeigu jų atsiras, debesuotumas sumažės, tai ta temperatūra kris sparčiau. Tai šalta naktis tarp 11-16 laipsnių šalčio, na, o rytų Lietuvoje turėtų atvėsti ir pašalti tikrai sparčiau ir apie 20 laipsnių, na, ir jeigu išsilaikys daugiau pragiedrulių ir daugiau giedro dangaus, tai ten ir žemiau 20 laipsnių turėtų pašalti. Bet tokia rami naktis su silpnais vėjais. Sekmadienio diena situacija labai panaši, kadangi ta aukštos lėgio sistema ir toliau lemia mūsų orus, tai irgi turėtų atsirasti dienos metu ir pragiedrulių. Vėjas irgi toks pakankamai nestiprus laikosi, tai turėtume kažkiek saulės turėti, bet diena irgi toliau laikosi šalta, tarp 7-12 laipsnių šalčio, tai žiemiška tikrai graži diena, snieginga tokia. Ir toliau pirmadienis irgi labai labai panašus, kadangi tiek pirmadienio naktis, tiek pirmadienio diena tokia rami, daugiau šiaurės vakarų vėjai laikosi nestiprus ir jau žemesnio sniego irgi nesulauksime, tai tokia sausesnė para, bet pirmadienio naktis irgi viena tokia šaltesnių kaip ir sekmadienio naktis, tai tarp 11-16 laipsnių šalčio vėl rytų Lietuvoje ir iki 20 ir galbūt žemiau 20, nuo pirmadienio dieną irgi tas šaltis laikosi tarp 7-12 laipsnių šalčio. Antradienį šaltis šiek tiek jau ima trauktis, tai švelnesnės temperatūros, nakties metu tarp 3-8 laipsnių šalčio, dieną tarp 0-5 laipsnių šalčio, bet irgi tokio lengvo sniegelio sulauksime kai kur, galbūt nuo jūros, ties vakariniais rajonais užkabins kažkiek tas nedidelis sniegas ir kažkokių gausesnių kritulių irgi dar antradienį nesulauksime. Na, kitos savaitės viduryje tas šaltis turėtų po truputį imti trauktis ir iš vakarų, daugiau šiaurės vakarų, atslenka šiltesnė oro masė. Tai kitos savaitės viduryje ir antroje pusėje turėtų prasidėti, pagal dabartinius duomenis, turėtų prasidėti toks lengvas atodrėkis, kadangi naktimis temperatūra svyruos apie nulį, o dienomis teigiamai jau turėtų įsivyrauti tarp 0-2 laipsnių šilumos. Bet panašu, kad tas atodrėkis, ta šiluma ilgai užsibūti neplanuoja ir kitos savaitės antroje pusėje vėl tas šaltis iš šiaurės turėtų keliauti link mūsų, tai tik trumpam orai atšils ir vėl turėtų būti šalčiau ir tie žiemiški orai tęstis. Grįžkime čia į studiją. Tradiciškai laidos pabaigoje socialinių tinklų apžvalga. Šiandien su mumis kartu Karolina Panto. Labas, Karolina. Labas, Eglė. Tad pradėsime nuo temos parama praradusiems namus Vilniuje. Tai jau vakar, man atrodo, buvo paskelbta, kas toliau vyksta, ką socialinių tinklų vartotojai teigia.
Socialiniuose tinkluose tikrai labai daug ir asmeninių prašymų padėti šeimai, pažįstamiem, taip pat ir tokių klausimų, na, ar galime nelaimėje visą laiką, ar galime pasitikėti padaugėjusiais tokiais įrašais, galbūt yra kas telkia tą bendrą paramą, tai vieni iš tokių yra Lietuvos Raudonasis Kryžius, apie ką tikrai kalbame pastarosiomis dienomis daug ir Vilniaus miesto savivaldybė taip pat dalyjasi įrašu, kad bendradarbiauja su Raudonuoju Kryžiumi, pasidalijo būdais, kaip galima prisidėti prie pagalbos žmonėm, kurie nukentėjo nuo gaisro Viršuliškių rajone sudegus namui, na, kilus ten sprogimui, kaip gali kitaip prisidėti ir apskritai, ką galbūt kur dar galėtų kreiptis dėl ir psichologinės paramos ir kitokios pagalbos, kaip rašo miesto savivaldybė, aiškinasi dabar irgi kokių konkrečių daiktų reikia žmonėms. Vėlgi pakartosiu įrašą, kuris jau yra praeitos dienos, bet dar kartą, kaip rašo Lietuvos Raudonasis Kryžius, ką jie dabar šiuo metu daro, ką mes be savo paramos, kaip galime jiem padėti ir pagelbėti, kad dirba vietoje psichologai nuo pat tada, kai vyko nelaimė, žmonės tikrai na, neteko namų, svarbiausių daiktų, kai kurie neteko ir savo artimųjų, jiems yra šokas, taigi būtina padėti ir iš pradžių su emocinė parama, paskui ir jau ir aiškintis, kokių daiktų reikia. Na ir vėlgi, visa informacija, kaip galima paukoti ir padėti ir daugybę pasidalymų. Vienas iš jų, Birutė Sabatauskaitės, kuri rašo, kad iš tikrųjų kažkas baisaus yra sekti šią istoriją, labai neramu dėl visų žmonių, ypač kurie neteko, na, ne tik būstų, bet ir be jokios abejonės artimųjų, nes dažnai namai yra ta saugiausia vieta. Taigi, kaip ir minėjau, yra ir pavienių prašymų paukoti savo šeimai labai labai daug, ypač Viršuliškių gyventojų grupėse. Na ir galime matyti, kad ir Kyjive pastarosiomis paromis buvo labai neramu ir Dalia Makarova, Ukrainos lietuvių bendruomenės pirmininkė, pasidalijo savo feisbuke, kad per raketų ataką Ukrainos sostinėje nukentėjo ir jos namas. Ji rašo, kad dėja taip atrodo jos būtas po vakarykštės rytinės atakos, šiandien sniegas ir žiema, tai yra na pastarosiomis dienomis ir Ukrainoje tikrai yra temperatūra žemiau nulio, tai galime pamatyti, kaip atrodo tas būtas iš išorės ir viduje, kaip jis yra apgadintas. Daug kas dalyjasi ir šiuo įrašu, kadangi dažnai na, mes ir patys girdime Dalios Makarovos įžvalgas ir komentarus iš Kyjivo. Tikrai yra mums daugam žinoma ir Daiva Lapienaitė, LRT radio bendradarbė iš Italijos, taip pat pasidalijo štai tokiais na, ir fotomontažais, kaip ji šventė naujuosius metus, kartu parodydama ir Dalios Makarovos butą, kaip jis atrodo, štai na, matome iš dešinės pusės atrodo, gali būti kavinėje švęsti, kairėje pusėje sugadinti namai, gali fotografuotis vieną vertų Šveicarijoje, šiuo metu yra LRT radio bendradarbė, gali fotografuotis prie eilutės, kiti to padaryti negali, prie glutės. Gali kitaip na, grožėtis gyvenimu, vaikščioti į parodas ar na, tiesiog patostogauti, tačiau kitiem tai yra didžiulė nelaimė. Ir daug kas taip pat dalyjasi šiuo įrašu ir sako, kad iš tikrųjų paveikiu, kai pagalvoji, na, kad mūsų problemos nėra tokios didelės, jeigu galime sauliaisti ir keliauti, ir atostogauti, ir ilsėtis, kai kalbame apie prarastus namus. Šaltis aktualus ypač Šiaurės Europoje, aktualus ir mums, ką daryti, ko nedaryti su šalus. Taip, dabar tikrai yra šalta, pati mane Eglė paklausė ir man yra šalta, tai reikia tikrai sekti vadovautis patarimais, nes kartais galbūt galime padaryti sau ir dar blogiau negu norime ir Respublikinė Vilniaus universitetinė ligoninė pasidalijo priminimais, ką daryti ir ko nedaryti su šalus, taigi ko tikrai nerekomenduojama daryti, tai pavyzdžiui, nešildyti nušalusios kūno dalies ją masažuodami, nes manau, kad daug kas tai greičiausiai daro, netrinti, pavyzdžiui, nušalusios vietos sniego ar pirštinė, nemirkyti šaltame arba labai karštame vandenyje tos nušalusios kūno dalies, nelaikyti taip pat labai arti stipraus šilumos šaltinio, nedėti puslės su karštu vandeniu. Sau padėti galima palaikant, pavyzdžiui, rankas nušalusias pažastyse arba priglaudus prie kitų šiltų kūno vietų, jeigu nušalo pėdos, nusiauti batus, nusiauti kojines, pėdas padėti ant kitos mens kūno, štai toks yra patarimas, skruostus, ausis, nosį šildyti delnais, gerti karštų skysčių, jeigu žinoma yra įtariamas rimtesnis nušalimas, kreiptis pagalbos į specialistus ir taip pat dar keli kiti patarimai, kaip reiktų apsirengti, ką reiktų pasiruošti prieš einant į lauką, pavyzdžiui, veidą ir rankas pasitepti riebiu kremu, kurio sudėtyje nėra vandens. Ir lauke kiek įmanoma būti kuo trumpiau, nestovėti arba nesėdėti ramiai ir kuo daugiau judėti.
Brailio rašto diena šiandien minima, ar ne? Taip, šiandien yra minima pasaulinė Brailio rašto diena, kadangi Brailio rašto įkūrėjas prancūzų neregys Louis Brailis yra gimęs būtent šią dieną ir Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjunga dalyjasi įrašų na tą istoriją. Dažnai mes kalbame, galbūt technologijos išstums tai, kas yra įprasta, pavyzdžiui, knygas, galbūt Brailio raštas irgi atsidurs paraštėse, nes atsiras garsinės technologijos neregiams, kurios padės ir kodėl tai yra problema, nes vis tiek yra situacijų, kur tikrai yra reikalinga naudoti ir mokytis Brailio raštą, kol kas taip dar nėra nutikę, kad tai yra nustumta į paraštės ir netgi apskritai daugiau žmonių stengiasi mokytis, to ir apskritai yra didesnė įtrauktis, ką rašo lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, pavyzdžiui, kad pas juos jau atkeliavo ir pirmoji medžiagos parašytos Brailio raštų siunta, tai yra skrajutės, kuriuose šį raštą naudojantys žmonės galės rasti informaciją apie smurtą artimoje aplinkoje ir pagalbą jį patyrusiems arba patyrusiems. Netrukus tokia informacija bus platinama ir taip pat šią dieną yra vykdomos įvairios iniciatyvos, pavyzdžiui, Jungtinės karalystės sąjunga neregių, ji kviečia žmonės parašyti komentaruose savo vardą ir kartu jie parašo komentarą atgal, kaip jis atrodytų Brailio raštu. Štai čia galime matyti keli komentarai ir kiekvienam yra padovanojamas toks na, priminimas, pavyzdžiui, Džiau, vienas iš vardų. Ir dar kita iniciatyva, tai yra bendrovės Lego. Ji nėra nauja, tačiau tokiomis progomis vis pasirodo socialiniuose tinkluose, kad yra išleistos specialios kaladėlės su jau anglų kalbos abecele, su na, neregiams arba silpnaregiams, kurie galėtų padėti taip pat ir lavinti savo pirštus, lavinti savo protą ir kartu kažkaip na, kalbėti, kadangi tos kaladėlės turi Brailio raštą. Ar išbandai savo vardai Brailio raštą? Ne, neparašiau dar kol kas, nes mačiau, kad labai labai daug tų komentarų, tai kažkaip pagalvojau, kad gal nesulauksiu. Nespėjai eilės pradžią. Komikas Mantas Bartuševičius atlieka kažkokį eksperimentą Facebook'e. Taip, labai trumpai, nežinau, tiesą sakant, ar padėsiu ar nepadėsiu, jeigu pamatysit šį įrašą, bet Mantas Bartuševičius pagalvojo, kad tokį padarys eksperimentą apie mus žmonės, ar galime susivienyti kažkokiu klausimu, pamiršti bet kokius pykčius ar barnius, o tiesiog, na, pavyzdžiui, tokį labai neutralų klausimą. Jis uždavė, ar kas nors, ar yra žaidęs krepšinį, kažkoks žmogus, kuris skaito šį komentarą. Jeigu taip, tiesiog, kad paspaustų like. Dabar, kaip matome, jų yra 7500. Mantas Bartuševičius prašo, kad šiuo įrašu tiesiog dalintumėmės arba spaustume like. Tai yra net nebūtina nieko komentuoti, jokios kito įsitraukimo jis neprašo, bet tiesiog sako, kad jam yra įdomu, kiek žmonių galima pasiekti kažkokiu klausimu, kuris yra visiškai neutralus, nesiginčiant dėl nieko, tiesiog ar galime ties kažkuo sutarti, ypač kai žinome, kad socialiniuose tinkluose labai dėl to, ko mėgstame ginčytis. Ir visada norisi galvoti, kad kažkas už to slypi, ar ne? Taip, jisai sako, kad teksto nekeis, viskas yra taip, kaip yra, komentaruose irgi nieko labai kažko na, nebus, nebent galbūt reakcijos, bet tiesiog, na, turbūt toks eksperimentas. Pažiūrėsim, ar kažkas iš to kils. Pagyvensim, pamatysim, taip, kaip tas žinomas posakis sako. O aš kviečiu likti drauge su LRT televizija, čia pat 16 valandos žinios, ir rytoj su jumis sveikinsis Simona ir labą dieną Lietuvą nuo antros. Iki. Iki. Čia samčių kovos!